prisimenu pasakojimą. Visada labai žavėjausi mišiniais Garijango sukurtais eterinio aliejų mišiniais, kompozicijomis, augalų kompozicijomis, kur viena gali sudaryti ir 24 augalus, o yra mišinių kaip jie veikiant prabudimui, kuris yra sudarytas iš 5 mišinių ir vienas iš jų yra 24 augalų, 17, 24, 8, 12. Žodžiu, tai yra na, tokia paletė įvairių augalų, kurie turi tarpusavį derėti. Tada kyla klausimas, kaip žmogus gali sukurti tokią kompoziciją. Na, kai kompozitorius sukuria fantastišką kūrinį, ar ne, kur visas pasaulis alpsta, nieko nuostabaus, kai poetas sukuria eilėraščius, nuo kurių alpsta pasaulis, irgi nieko nuostabaus, ar ne. O aš alpstu nuo mišinių, kuriuos sukūrė Garijangas ir ne tik aš, bet irgi visas pasaulis alpsta, tie, kas pažino holistinę aromaterapiją, alpsta nuo jo mišinių. Nes viename augale vieno eterinio aliejaus laše yra mažiausiai 300 veikliųjų medžiagų. Tai pabandau įsivaizduoti, ką reiškia, kai yra 24 augalai arba mišinys, veikiant, kaip pavyzdys, sudarytas iš 5 mišinių, kuriame viename yra 24 augalai, eterinio aliejų, žodžiu, augalai. Tai yra labai labai, būtų labai sudėtingas procesas, jeigu jį reikėtų atlikti laboratorijoje ir žiūrėti, kas su kuo dera. Tada klausimas, kaip žmogus sukūrė, kad tai derėtų ir kad tai vienas su kitu taip derėtų, kad atliktų ir tą poveikį dar ir kad, aišku, nepakenktų. Nes, pamenu, sūnus sakė, mamytė, tu dviejų augalų į arbatą niekada nemaišyk, gerk tik po vieną, nes tai gali sukelti labai nereikalingas reakcijas. Tai, kalbant apie eterinius aliejus, jie yra 1000 kartų stipresni negu arbatos ir įsivaizduokit tokie mišiniai. Ir va čia prisiminiau, sėdžiu va čia kalnuose, Alpėse, prie Verdono tarpeklio ir va čia prisiminiau, kaip Garijangas pasakojo, kaip jisai sukūrė mišinius. Visus mišinius sukūrė pagal poreikį iš aplinkos, žmonės, kurie sakė, kurie prašė, kad sukurtų vieną arba kitą mišinį, jisai tai ir darė. Ir jisai eidavo į kalnus gauti savo atsakymus. Va taip, esi čia kalnuose ir tu supranti, kad jo, tai yra, kai esi tokioj vietoj, tai iš tikrųjų žodžių net nereikia. Tiesiog ateina informacija, ateina jausmas ir tikrai galima gauti labai daug atsakymų. Atsakymų, kurie gali pakeisti tavo asmeninį gyvenimą ir gali atnešti į žmonių gyvenimą pokyčius, vat su tokiais instrumentais kaip holistinė aromaterapija. Aš be galo esu laiminga, kad galiu apie tai dabar čia pasakoti, būdama kalnuose, pakeliui į levandų augimvietę. Ši šeima turi, jangų šeima turi augimvietę, levandas ir važiuojam pamatyti tą unikalų procesą situsim. Nuo sėklos iki lašelio, kaip yra viskas atliekama. Taip, tai yra nepaprasta. Tai, ką žmogus gali sukurti, savo paties intencija ir kūrybinė gale, tai yra nepaprasta. Būkime kūrėjais. Tai yra taip faina. Tai yra taip nuostabu. Tai yra taip dieviška. Linkiu visiems pilnatvės ir linkiu pažinti holistinę aromaterapiją, holistinius sakralius instrumentus. Reportažas buvo atliktas iš Alpių, Prancūzijos. Su jumis kalbėjo Erika.